Šiandien laidoje matysite paskutiniai Stepono Babrausko ir Gintaro Cibulskio susitikimai su projekto Iššūkis sporto žvaigždėje dalyviais. Iššūkiai atletams. Rankinio paslaptys ir žaidimo elementai. Trečiąją mokyklą priėmusią krepšininką Stepono Babrausko nuotolinio susitikimo metu tapo Kauno rajono Raudondvario gimnazija. O tokiu projekto svečiu sužavėti liko tiek moksleiviai, tiek mokytojai. Sportininkas parodė puikius bendravimo sugebėjimus. Patiko labai dėl to, nes kai pamatai tokį ir su žmogu, su kurio gali dar pats pašnekėti, kurį per televizorių žiūrėdavo ir vos nemokindavo jis šio kaip žais krepšinį ir panašiai, tai labai smagu ir pabendraut labai patiko ir paklausti jo klausimų visokių irgi smagu labai buvo. Apie komandas, kuriuose žaidės ir kaip pats mūsų amžiaus būdamas treniruodavos ir sportuodavo. Iš tikrųjų, tai tas pasiūlymas, koks jisai be atsiranda, jį stengiamės apsvarstyti ir priimti įvertinant toks, koks yra gimnazijos ir būtent mokinių poreikis. Projektas pats Iššūkis žvaigždėje jisai yra nekasdieniškas ir jisai visiškai kitoks negu kiti projektai. Sakykime, šiuo atveju nuotolinis mokymas padiktavo kitokias sąlygas darbui, tai šiuo atveju vertinam, kad tai yra pakankamai patogu, saugu ir pakankamai paprasta. Apjungti ir sujungti, kiek įmanoma, daugiau tų vaikų ir jiem parodyti žmogų, kuris galėtų papasakoti apie save nuo, sakykime, kažkokios A iki Z raidės ten kiek išeitų. Ir iš tikrųjų viskas vėl priklauso nuo tų iniciatyvų, kiek pat žmogus dirbdamas supranti, kad to reikia. Tai aš pabandžiau apjungti kitas savo kūno kultūros fizinio ugdymo mokytojas dabar, kaip vadinamus, ir sakau, bandom pasikviesti ir sudalyvauti. Tai ir tas filmukas kurtas ir vaikų tos pastangos jos iš tikrųjų yra tokios ne dėl to, kad darom, kad reikia, bet dėl to, kad norim ir kad įdomu. A, tai sportuojat, ką nors? Tai aišku, kad jau. Aišku. Ja. Kaip kad ja. Kokį... Tai yra ko, krepšininkų, rankininkų? Krepšininkų. Krepšininkų. Krepšininkų yra. Futbolistas aš. O, prašau, tai dominuoja krepšinį. Nu, už kojo komandą sergat? Žalgirį, ne? Nu, aš iš kitos barikadų pusės. Aš už rytą. Nesusipyksim? Pažiūrėsim. Garantuoju. Nu, tai koks geriausias Žalgirio krepšininkas? Nu, darom balsavimą. Grigonis. Marius. Grigonis. Marius. Nu gerai, be Grigonio užsienietis, koks geriausias? Lavernas. Lavernas. Volk. Kėjasas koks. Tai ką, geriausi žaidėjai Grigonis ir Lavernas? Nu man ten, pavyzdžiui, geriausia atmosfera būdavo, kai žaisdavom prieš Surytų, prieš Žalgirį, tai man toj Kauno haliai būdavo geriausia atmosfera. Nes jinai tokia maža ir labai geras garsas ir žiūrovai šalia sėdė. Aišku, ta nauja arena irgi gera, bet man nėra tokio, kaip sakant, to pojūčio, kad tai fanai ir to garso. Vis tiek man toj mažoj labiau patikdavo. Taip, tai iš tikrųjų, aš sakyčiau, kad net tai žmogus, kuris turi iš tikrųjų tam tikrų savybių, kurios tinka mokytojui ir treneriui. Ir tas prieimas, pirminis ir nuėjimas, tas tokios įtampos ir pasakojimas ir kalbėjimas apie paprastus dalykus, ne nuo sudėtingų, o nuo visiškai paprastų, ką jūs žaidžiate, ką jūs valgote, kuom gyvenat, kuom kvėpuojat. Tai iš tikrųjų tai yra nuoširdus, paprastas ir žmogaus bendravimas, kuris supranta, kad bendraja su vaikais, kurie kartais gali paklausti nuo iki tų klausimų, ar jūs nesate kažkokių niekšybių prikrėtęs, ar ką jūs valgat, arba kaip jūs sportuojat, arba kiek jūs laiko miega. Tai yra tikrai nuoširdų paprasta, o pašnekovas labai puikiai sugebėjo pateikti tą informaciją atgal.
Ilgamečiui tuometinio Vilniaus Lietuvos ryto žaidėjų ir kapitonui sudalyvauti nuotolinėme užsiėmime su šia mokykla jau tapo savotišku iššūkiu. Visai kaip ir Kaune, taip ir Kauno rajone pripažįstama tik viena komanda. Galvojau, kad tokių užduos klausimų, bet tokių aštresnių kaip jie, bet ne, viskas gerai. Aišku, matysit, kad jie serga už Žalgirį, kurie žinojote vyresni, kad aš ryto žaidėjas. Pasakiau, kad buvom nugalėję Žalgirį, Kauno sporto haliai, palyginom dabartinę areną ir ankstesnę Kauno halę, kad aš ir to žaidęs, aš pasakiau savo nuomonę, kurioje mano atmosfera būdavo geresnė. Jie išsakė, kad dabar irgi eina į krepšinį ir kai kurie tos halės neatsimena, bet nėra buvę, tai šiaip smagus pokalbis nebuvo kažkai labai. Aš buvau įpratęsgi Kaune, kai žaidi, tai pastoviai švilpė, tai net mes anksčiau, kai būdavo Kauno sporto haliai, tai net neįdavom tą priešvaržybinį apšilimą, kad ten susirinkę iš tų tribūnų, ten nevadintų 1, 2, 3, ten, nu, nesikeiksiu. Ten, ta prasme, tai net neįdavom, pasidarydavė savo apšilimą rūbinį ir jau išbėgdavė tą normalų apšilimą, kaip pusvalandis lieka, kad jau sugeri tada visą, tai dabar irgi tos kritikos, nu, tai dabar įsižeidžia tie labai daug žmonių, kai ten žiūriu, nu, socialiniai erdvėjai, ten komentarius kapuojasi, tai mūsų ten žiūrinėdavo ir šiuose jau ten nekreipdomi dėmesio, ir toks būdavo kaip normalus dalykas, kad ten man paskanduos kažką, ar ten už nugaros ten kažką pasakys, tai aš prie to pratęsau, kad su jais susitiksiu, tai visada smagiai praleisiu, tik, žinai, reik žiūrėt, kaip pakreiptą bendravimą. Jau aš jau iškart pasakiau, kad aš vienu metu su jų kapitonu, kad jam jis patinka, su Pauliu Mikūnu, tai mes žaisdavom sporto mokyklose ir negalvojau, kad su jais iš jų sulauksiu kokių tai griežtesnių tonų, nes vis tiek daug metų praėjo, kai Rytas jau dabar nedominuoja. Aš mano laikais, tai mes buvom dviejus šeilės metus laimėję, kai aš jau sugrįžau į tą Rytą. Tai gal tada būdavo aktualesni klausimai, bet kai tu laimi, tai tau mažiau ir tos pagėžas būdavo, bet sakau, ramiai labai jaučiausi ir tikrai nebuvo kažko, galvojau, gal kažkas kokį aštresnį paklaus, bet nebuvo, tai plus ką, tai gali, kaip sakant, mane patraukti per dantį dabar, ryto žaidėjas tam rytui dabar tikrai negeriausi laikai, nelabai šviečiasi tie geresni laikai, po kol kas, tikėkime, kad pasitaisys. Ne, nebuvo, buvo kaip tik įdomu dar paklausyti ir nebuvo tokio, kad nusistatymo prieš žaidėją ar kažką. Labai įdomu sužinot, kaip pat kuris žmogus, kuris sportuoja ir pasiekęs daug yra, kaip iš jo mokintis galima ir paklausti, kaip jisai tą darė ir gali tada pats pabandyti padaryti, kad pasiekti jo lygį ir tapti profesionalu. Iš tikrųjų, tai pats 18 metų dirbu krepšinio treneriu ir tos barikadų pusės skirstydavosi pradžiai darbiniuose dalykuose, tai būdavo ir Klaipėda, ir Vilnius, ir Alytus, ir tie taškai karščiausi, ir su Radviliškiu su savo metais. 99 metų gimimo vaikinais suremdavom jėtis ir su ne tais, sakykime, karštaisiais taškais, jeigu žiūrint iš to Rytas Žalgiris. Tai šiuo atveju man žiūrint iš tos pusės profesionaliai, kadangi teko dirbti vaikų treneriu ir matyti daug tų ir pergalių, ir nusivylimų, ir visokių tokių aplinkybių, tai šitoje vietoje kaip tik džiaugiausi ir norėjau pamatyti vaikų reakcijas, kad iš tikrųjų yra pasirinkimas. Visą laiką galima, jeigu rinktis, iš ko tai rinksimės nevienodai, o šiuo atveju pateiktas buvo žmogus, kuris buvo inkognito ir nieks nežinojo, kas bus, tai pakankamai buvo ir taip, nu, paslaptinga. O šiuo atveju džiaugiuosi dėl to, kad kai kurie net nežino aplamai tų sportininkų ir krepšininkų, ne visi jos pažįsta, o kad jis iš kitų barikado pusių, tai dar įdomiau net
tokiu atveju tu gali visai kitokius klausimus užduoti ir visai kitaip reaguoti su jais bendraudamas. Tai mes čia kažkada turėjom projektą krepšinis mūsų mokykloje, tai buvo atvažiavęs ir Kalnietis. Esu suorganizavęs šią tokį renginį, buvom ir Martyną Pocių pasikvietę ir krepšinio agentus, tėvą ir sūnų Bulotus. Ir mano kolega, su kuriuo sportavę yra tekę sportuoti, Tadas Klimavičius, mes tų metų baigę Kauno krepšinio mokyklą buvom. Tai jie, tų sportininkų, jiem yra tekę matyti, o iš kitos barikadų pusės, šiuo atveju, kas labai domisi, tai buvo nuo to tik įdomiau. Du iššūkius ankstesnėse laidose sėkmingai įvykdė Steponas Babrauskas, gavo ir dar vieną išbandymą. Stepai, mūsų mokykla meta tau iššūkį iš tritaškio zonos pataikyti kamuolį 5 kartus neprametus. Ačiū už iššūkį, bandom jį įvykdyti. Vienas yra, ačiū man. Ach. Du. Trys. Keturi. MVP. Nu, šitas iššūkis pavyko labai lengvai. Kaip sakant, talento niekur nepasidėsi lentyną. Galvojau, bus sunkesni iššūkiai, bet šitą pirmą vykdžiau labai lengvai. Susitikti su gyva Lietuvos rankinio legenda Gintaru Cibulskiu teko Aleksandro Stulginskio mokyklai. Nuostabus projektas. Apie projektą sužinojau iš Lietuvos kūno kultūros mokytojos asociacijos. Pasidalino šią žinutę, bet iš tikrųjų esu aktyvus mokytojas, motyvuotas mokytojas, todėl dalyvavom turbūt, nesuklysiu, kad pasakyti, tai turbūt 99,9% projektuose, varžybose ir kur tik tai galime. Tai tikrai sužavėjo projektą savo išradingumu, vėl įtraukimo jaunimo į tą projektą, į žinutę, kad atsisakykime žalingų įpročių, tas labai sužavėjo ir domėkimės sportininkais. Tai jau seniau esu pagalvojęs, kad būtų smagu moksleivius pakviesti, pabendrauti su sportininku, galbūt paprašyti pažįstamo sportininko ir tikrai apsidžiaugiu šitą galimybę. Tai tikrai įdomi patirtis, nes iš tikrųjų dabar internete jaučiamės kaip žuvis vandenyje ir moksleiviai ir mes tikrai jaučiamės gerai toje erdvėje, vedame kolegomus įvairius seminarus, kaip atrodytų pamokas nuotoliniu būdu. Tai iš tikrųjų mums didelės problemas tai nesukėlė, bet žinoma, norėtume sportininką pamatyti ir savo mokykloje. Įspūdį paliko labai gerą, nes jis bendravo labai atvirai, viską, ko paklausė, pasakė. Mane labai sudomino, kai jis išnekė apie savo karjerą, brangiausių kontraktų, kokiose komandose žaidė ir panašiai. Didžiausia pridėtinė vertė – tai vaikų dėkingumas. Iš tikrųjų, vaikai labai su mielu noru dalyvavo toje diskusijoje. Senai esu gavęs tiek gerų žinučių po pokalbio, nes ne vienas vaikas yra pasakęs ačiū už pamoką mokyti, buvo labai smagu, buvo labai gera. Pats rankininkas buvo labai nuoširdus, labai atviras, tai mokiniai su mielu noru įsitraukė diskusiją, jo klausė tik ką tik tai panorėjo, o jisai jį mums ir atsakė. Man patiko, kad sportininkas buvo atviras, jisai kalbėjo ir apie savo šeimą, apie savo gyvenimą, apie savo karjerą, apie savo pomėgius. Tai smagu, kad sportininkas atsivėrė, buvo nuoširdus, o kaip jau mes žinome, vaikams to mums labiausiai ir trūksta. Manau, kad mūsų šiuolaikinius moksleivius įkvėpė sėkmės istorijos. Jie pasisėmė motyvacijos, vidinės motyvacijos, jie to sportininko ir klausė, kaip įsikvėpti tos motyvacijos, kaip tapti motyvuotų. Tai vaikus labai domina sportininkai, kurie pasiekė didelius rezultatus, kurie gali pasidalinti savo sėkmės istoriją su jais. Aš motyvacijos semiuosi iš kitų sportininkų ir tiesiog mane motyvuoja tai medaliai, diplomai, varžybos ir panašiai. Vaikam yra didelis tramplinas susipažinti su kitais asmenim, su kitom sporto šakom, nebūtinai ten tik tai krepšiniu ar ten futbolu.
bet apstai su visų sportų ir tai sportininkais. Nebūtinai visi turi žinoti tik tai Sabonį ar ten Marčiulionį. Vaikam yra, manau, tikrai neblogai žinoti, kas ten yra, kokie rankininkai yra, ar kokie lengvatlečiai galbūt. Tikrai ta nauda yra visų pirma bendravimas. Galbūt per televizorių vaikas gali žiūrėti, kaip ima interviu iš to žmogaus, bet jisai negali užduoti klausimo. Jisai galbūt turi savo tų tokių įdomių klausimų, bet jisai negali. O čia jisai tiesiog gali užduoti savo klausimus, sužinoti daugiau pats, ko nori iš to žmogaus. Yra tikrai geras dalykas ir labai sveikintinas. Ir aišku, jeigu tai būtų fizinėme kontakte, tai būtų visai kas kita, bet na, dabar turim, ką turim. Tai tiesiog yra kasdienybė, tą tokią rutiną tokią pakeisti truputį, nes dabar ten tie mokslai vyksta nuo 8 ten iki 2 ir paskui toliau ten namuose sėdim ar ten kažkiek tai laukai. Nu, čia va, kažkokia tai nauja tokia dalykėlė apie sportą, apie sportininkus supažindinti, yra labai geras ir sveikintinas dalykas. Ir kuo tokiau daugiau projektų, tuo yra tik tai į naudą. Siekti kažkokiu tikslo, kažkokio tai, nebūtinai sporte reikia tą tikslą siekti. Galbūt tikslą siekti ten susitupyti ten 100 eurų ir nusipirkti elektrinį paspirtuką. Galbūt tenais, galbūt ten kažkur, jeigu tu langai ten muzikos mokyklą, užbaigti muzikos mokyklą, ten būt dainininkų, ten būt šokėjų. Tiesiog ciklo tikslo siekimas. Aš manau tas daugiau toksai gavosi toksai tam bendraime. Aišku, kažkiek ir be abejo susipažino su sporto šaka ir dabar parodysim ten challenge'us tiem vaikam, kurie buvo užduoti man. Tai va, tas tikslas yra bendravimas, pažinojimas žmonių, pažinojimas gerų žmonių ir vienas kito palaikymas, daug motivacijos vidinės, daug energijos turi, bet toks, manau, buvo ta žinia tokia. Vieną iš dviejų iššūkių iki šiol įvykdęs rankininkas mielai priėmė ir paskutinį išbandymą. Sveikas, Gintarai, mano mokykla meta tau iššūkį. Iš kampinio pozicijos turi įmesti kamuolį į vartus. Na va, iš pirmo karto viskas padaryto. Tai ką, labai gerai. Iš 3-2. Bet virpštas pusė įvarčio. Tai iš 2,5 gavosi. Šį kartą projekto iššūkį sporto žvaigždė epizodas kiek kitoks. Jį užbaigsime su Gintaru Cibulskiu, kuris atskleis galbūt ne visiems žinomas rankinių subtilybės ir supažindins su tam tikrai žaidimo pagrindais. Norėjau jums išduoti labai, labai, labai didelę paslaptį, kurią žinosite tik tai jūs ir jūsų mokytojai. Rankininkai turi tokį labai specifinį lipalą. Mes juos vadinam sakais, jie yra gaminami iš eglių sakų. Kadangi kamuolys nėra toksai mažas, kad būtų labai lengva jį paimti ir mesti į vartus. Man tai yra ne problema, bet kurie turi mažesnius delnus, tai yra ganėtinai sunku padaryti smarkiai mesti į vartus be šito dalyko. Tai jisai va, yra tokios masės kaip medus šiek tiek. Ir pasiėmę kamuolį, ištepliojam visų pirma pirštus. Ir paskui kamuolį. Galbūt yra toksai garsas, nežinau ar girdite, turbūt girdite, kad prilipę, limpa rankos. Dabar mano rankos tikrai limpa, galiu tai parodyti, matot. Taip, kamuolys limpa, tai nėra stebuklas joks, matot kaip limpa. Ir tie sakai, truputį jie gali išpurvinti ir jūsų rūbus. Tiesiog ir aš turiu tokią dėmę ant rūbų. Tai nenustebkite, jeigu pirmą kartą panaudosite ir prisiliesite prie savęs, gali būti įsipurvinę. Na, o svarbiausias dalykas rankininkam tai yra kas? Kamuolys ir ranka. Taisyklingai turi būti tai, jog ranka turi būti iškelta aukščiau alkūnės. Kamuolys turi žiūrėti ne taip, ne šitaip į vartininką, o va taip, iškelta ranka. Ir kai tai darysite gerai, tada metimai gali būti įvairūs. Nuo žemės,
iš apačios į viršų užkelt gali, iš šono, iš viršaus žemyn, kokiu tik nori gali prisigalvoti metimų. Na ir norėčiau jums kelis juos ir parodyti, kokie vyrauja metimai pas rankininkus. Tai pagrindinis metimas pas rankininką yra iš viršaus į vartus. Tai pademonstruosiu. Įsivaizduojam, kad čia yra raudonas gražus gynėjas ir mes per jo viršų mesime į vartus. Tai metimas iš viršaus, pademonstruoju. Taip, paprastas metimas. Sekantis metimas. Jeigu labai aukštas gynėjas stovi, reikia jį pro jį pramesti iš šono. Demonstruoju metimą einantį iš šono. Tai matėme metimą iš šono. Sekantis metimas yra iš apačios. Tiesiog metimas iš apačios, iš čia, nes nublokuoti yra ganėtinai sunku, būna iš čia metant ir su riešu keliant į viršų, kad kamuolys kristų į viršų. Na ir pamėginsim metimą iš apačios. O, būna ir taip. Gerai, gerai. Metimą, ne? Gerai, metimas iš apačios. Sekantis metimas. Apgaut varžovą. Ateini link varžovo, rodai, kad meti per čia, o iš tikrųjų atsilenki ir meti per kitą pusę. Taip pabandysim padaryti. Apgaulingas metimas. Na ką, supažindinau su metimais. Ir jeigu jūs tuos dalykus išmoksit kažkada, tai parodykit man, kaip atrodo, aš galbūt įvertinsiu.